Taigi, labas rytas visiems prisijungusiems. Matau jūsų jau nemažai. Prisistatysiu iš karto. Mano vardas Neringa, esu Terstur atstovė Italijoje, Riminio regione, Riminio kurorto regione. Ir šiandieną jums būtent pasakosiu apie Riminio regioną, kodėl reikėtų ten vykti ir apžvelgsiu taip pat viešbučius. Pirmiausia, norėčiau jūsų paklausti, ar visi mane matot ir girdit gerai? Pasistengsiu kalbėti garsiai, matom, o puiku. Taigi pradėsime. Super. Jeigu eigoje kils kažkokių klausimų, galite rašyti. Stengsiuosi atsakyti tada. Gerai. Ir jeigu liks laiko gale transliacijos, taip pat pasistengsiu atsakyti į visus jūsų klausimus. Taigi pradėkime. Šiek tiek apie šalį. Italiją turbūt pažįstate visi, ar ne, puiki pietų šalis Europoje. Be abejo, daug istorinės dalies, ne viena jūra supa, ar ne. Todėl puiki tikrai šalis. Tik tai reikėtų atkreipti dėmesį, kad būtent Riminio regionas yra Adrijos jūros pakrantėje. Taip, Adrijos jūros pakrantėje įsikūręs Riminio regionas. Geras be abejo klimatas, šilta jūra, būtent birželio mėnesį, kada skraidysime, geras klimatas, taip. Ir be abejo platus, apie 40 km, tiesiog besitęsintis paplūdimys, taigi būtent ir vilioja turistus, šiemet jau ir lietuvius. Bet iš viso pasaulio, pačius italus, labai traukia būtent Riminio regionas, būtent dėl savo nuostabaus paplūdimio, plataus paplūdimio, taip. Ir būtent apžvelgsiu kurortus, kuriuose mes būtent siūlysime jum poilsį Riminio regione, taip. Tai būtent Riminis, pats kaip miestas ir kurortas, šalia esantis Ričionė kurortas, tada Katolikas, originalo kalba tai būtų Katolika, vėlgi apie 20 km esantis nuo Riminio kurortas ir Milano Maritimo, labiau toksai prestižinis, išrankesniems turistams esantis regionas, ar ne? Ir būtent tada pagal regionus, dabar iš eilės, aš tiesiog apžvelgsiu populiariausius būtent viešbučius. Patarsiu, pasakysiu tiesiog savo nuomonę, kurie labiau gal patinka, būtent kokiems turistams ir kokiems klientams jie yra rekomenduotini. Riminio regiono kurortai, būtent jie taip atrodo žemėlapyje, jeigu čia pažvelgsite labiausiai populiariausias ir labiausiai traukiantis turistus. Tai yra būtent Riminis kaip miestas ir kaip kurortas, labai graži istorinė dalis, kurią būtinai verta aplankyti, netgi jeigu ilsėsis turistai Ričionėje, ar Katolikė, ar Milano Maritimai, būtinai reikėtų aplankyti būtent istorinį centrą, bet būtent didžiulis Riminio kurortas, netgi vadinamas kaip Adrijos jūros pakrantės branga akmeniu. Netoliese esantis būtent Ričionė kurortas, toliau matote Katolikos kurortą ir šiek tiek toliau nuo Milano Maritimos kurortas, ar ne? Skrydžiai būtent vyks keturi nuo 2017 metų birželio 7 dienos iki 2017 metų birželio 28 būtent dienos, keturi skrydžiai. Skrydžio trukmė truputėlį daugiau nei 3 valandos, ar ne? Vykdytojas skraidysime su Small Planet Airlines ir leidžiamas bagažas, būtent registruotas bagažas, keliaujantis į lėktuvo bagažą, tai yra 20 kg ir rankinis bagažas 5 kg. Skrendant reikėtų turėti asmens tapatybės kortelę arba pasą, kaip paprastai Europos Sąjungoje. Taip, apie pervežimą, kai atskrendame
šiek tiek daugiau iš patirties. Kaip matote, Milano Maritima nutolusi labiausiai, jeigu taip, aš tiesiog apytiksliai pažymėsiu, kur bazuojasi oro uostas. Taip, oro uostas yra čia, tai reiškia, jūs matote atstumus. Ryčionė ir Viminis nutolęs panašiai, ar ne? Milano Maritima ir Katolikas yra žymiai tolėliau. Todėl Milano Maritima, dėl ko užtrunka 40 minučių, kaip pažiūrėtumėte, liktai trumpiau negu į Rimini ir Ryčionę. Čia yra toksai niuansas, kaip ir sakiau, Riminis yra populiariausias, važiuoja didžiausias rautas turistų, todėl be abejo veža didelis autobusas. Ir kol yra išlaipinami turistai, tai gali užtrukti grubiai iki valandos, bet nuvykstama iki pirmo viešbučio maždaug per 20 minučių. Tai reiškia, neturėtų turistai įsigasti ir turėtų žinoti, jeigu klaustų jūsų, kiek užtrunka būtent pervežimas Riminyje, nors yra tik tai 5 km, bet kol išlaipinama po viešbučius, nes viešbučių būna daug, būna 10 ir daugiau viešbučių, todėl reikėtų žinoti, kad gali šiek tiek užtrukti iki valandos. Milano Maritimas šiek tiek mažiau populiaresnis, ne dėl to, kad jisai blogas, tiesiog mažesnis turistų srautas, dėl tam tikrų kažkokių tai niuansų, kaina ir visa kita. Todėl beveik gaunasi kaip individualus pervežimas, todėl apie 40-35 km nuo oro uosto ir maždaug 40 minučių gaunasi iki viešbučio. Jeigu būtų tai keletas viešbučių, galbūt galėtų pervežimas užtrukti apie 50 minučių, bet iš praktikos tai dažniausiai būna mikroautobusai. Todėl iš tikrųjų labai populiaru. Taigi, Riminio maždaug nuo 20 minučių iki valandos pervežimas nuo oro uosto užtrunka. Ryčionė arti, bet dažniausiai pervežimas vykdomas kartu Ryčionė plus Riminis, jeigu užtenkamai vietos yra autobuse, todėl lygiai taip pat Ryčionė 20 minučių, nuo 20 minučių iki valandos ir Katolikas 25 km nuo oro uosto ir pervežimas dažniausiai taip pat būna praktiškai individualus, nes šiek tiek mažesnis vėlgi srautas negu turistų srautas į Riminį, negu į Ryčionę, negu į Katoliką, todėl užtrunka apie maždaug 30 minučių pervežimas iki pirmo viešbučio. Jeigu tai būtų keletą viešbučių, galbūt galėtų pervežimas užtrukti iki 40 minučių. Tiesiog taip iš praktikos buvo pernai, kai pasiskirstis ateinantį sezoną, manau, kad bus labai labai panašiai. Keliaujame toliau. Kodėl būtent Riminis? Be abejo, dėl mano minėto paplūdimio, nuostabaus paplūdimio, plati paplūdimio zona, lietai gilėjanti būtent Adrijos jūra, todėl labai tikrai patogu su vaikais, nebaisu tiesiog paleisti, lietai gilėjanti, todėl retai ir bangos, todėl tikrai saugu ir vaikučiams. Be abejo, puikus klimatas, ypač birželio mėnesį, tikrai nekaršta, kas bijo kažkokių tai karščių. Visiškai puikus klimatas, netgi į savaitėlę kartą nulyja koks tai ir lietus, todėl birželio mėnesį tikrai nuostabus yra klimatas, kas bijo kažkokių tai karščių. Jūra pakankamai jau šilta būna ir tikrai dėl to jau pradeda traukti. Ir sezonas ne pats toksai užimčiausias, ne pats aukščiausias, todėl ir žmonių dar ne pats didžiausias srautas, todėl manau, kad dėl to birželio mėno labai tinkamas atostogauti būtent Riminyje. Iš Riminio, kadangi Riminio regionas yra Emilijos Romanijos, būtent provincija Emilio Romanija regionai priklauso, tai be abejo vėlgi Adrijos jūros pakrantė, taip, bet būtent tai yra vidurio Italija. Iš vidurio Italijos, iš Riminio būtent patogu aplankyti tokius nuostabius miestus kaip Renesanso lopšį, Florenciją, nuostabią salą ant vandens, tai yra Venecija, vėlgi sostinė Roma, amžinasis miestas, nėra toli.
nuo Riminio, kadangi tai yra vidurio Italija, būtent patogu į ekskursijas vykti. Ekskursijos užtrunka ne taip ir ilgai, nuo poros iki 3-3,5 valandos, būtent per šį laiką yra pasiekiama Venecija, Florencija, todėl būtent kas norėtų taip pat ne tik tai poilsiauti paplūdimėje, bet ir keliauti, tai yra neapsakomai gera vieta vidurio Italija. Pritaikoma būtent paplūdimio poilsiui ir būtent kas nori pamatyti, kas ypač rekomenduokite tiems turistams, kurie nėra dar pažinę Italijos, kurie tik susipažįsta su Italija, tai manau pradėti nuo Riminio kurorto yra tiesiog puiku. Labai trukinėja garsas, bet girdit gerai, trukinėja, ar ne? Bandau toliau kalbėti, gerai, ar ne? Gerai, girdit, puiku. Vėlgi, aišku, Riminis garsėja savo naktiniu gyvenimu. Taip, kai baigėsi būtent paplūdimio laikas, visi grįžta iš savo viešbučius, italams yra šventa vakarienės laikas, ar ne? Ir be abejo, po vakarienės prasideda ilga vakarienė, bei italai vakarieniauja labai ilgai. Ir, aišku, prasideda tokios linksmybės, ar ne, Riminė yra didžiulė promenada su parduotuvėm, restoranais, barais, taip pat diskotekom vadinamom, taip. Todėl būtent promenadoje verda aktyvus labai ir naktinis gyvenimas, taip, net iki pat ryto, todėl ir jaunimui, kas nori daugiau linksmybių, kas nori daugiau pašilti, daugiau tokio kurortinio aktyvaus gyvenimo, tai tikrai Riminis taip pat yra pritaikytas. Ir be abejo, kaip ir visa Italija, bet be abejo, kaip ir visa Italija garsėja puikia virtuve, be abejo, Riminio regionas taip pat neatsilieka. Beje, kadangi jisai priklauso Emilijos Romanijos regionui, Emilija Romanija skaitosi regionas turintis vieną iš geriausių virtuvių. Būtent netoli Riminio yra Bolonija, tai yra Emilijos Romanijos būtent sostinė. Ir čia būtent gimė tokį kaip patiekalai, būtent kaip lasanija, nuostabi pasta. Taigi, būtent itališka virtuvė. Beje, Rimini yra ir uostamestis, ar ne, ne tik tai kurortas, bet uostamestis. Tai be abejo jau tai sako, kad be abejo tai pagaunama daug jūros gėrybių, žuvies, todėl virtuvėje, būtent šiame regione virtuvėje gausų šitų jūros gėrybių, todėl mėgstantiems tai yra tikras rojus. Kaip ir sakiau, promenada pilna parduotuvėlių, Riminio istorinis centras, kurio nuotrauką matote būtent prieš save, nuostabus siekiantis būtent Romos imperijos laikus, ar ne? Nuostabi vieta pasivaikščiojimui vakare, pasėdėti restoranuose, bet taip pat gausu ir parduotuvių. Ir be abejo, mano minėtoje promenadoje, kuri tęsiasi visoje Riminio pakrantėje, gausu įvairių parduotuvėlių. Plus netoli Riminio yra vadinamieji, tokie kaip ir sandėliai, tie vadinamieji tokie outletai, kur galima tiesiog galbūt senesnių kolekcijų, brandinės tas vadinamas, žinių būtent dizainerių įsigyti prekes su šiek tiek palankesnėmis kainomis. Ir be abejo vilioja netoli esanti San Marinas, kaip atskira respublika, yra nuostabi galimybė pamatyti San Mariną, kuriame taip pat galima neblogai įsigyti neblogų prekių, būtent odos gaminių, akinių, juvelyrinių dirbinių su itin palankiomis kainomis, ar ne? Ir be abejo, turistam, kas yra gerai, tai yra lietuviškai kalbantis būtent testur atstovai. Koks pagalbės mokestis yra klausima, tai viską pasakysiu. Taigi, taip, Riminija yra vadinamas mokamas kurorto mokestis. Kurorto mokestis priklauso nuo viešbučio kategorijos. Nuo viešbučio kategorijos ir svyruoja nuo 70 euro centų iki 3,5 eurų už parą, už dieną,
maksimaliai mokamas už 7 pragyvenimo dienas, jeigu turistai, klientai, svečiai atostogauja daugiau nei savaitę, tarkim 14 dienų, jie moka vis tiek maksimaliai už 7 naktis, 7 paras, ar ne, priklausomai nuo viešbučio kategorijos. Tarkim, kad jūs, jeigu orientuotumėtės, savaitėj 3 žvaigždučių viešbutėje 10,50 €, toks yra kurortinis mokestis. Taip jisai mokamas Riminyje ir mokamas dažniausiai iš karto atvykus arba išvykimo dieną išsiregistruojant iš viešbučio. Čia jau nuo viešbučio taisyklių tiesiog priklauso. Ne? Tai kaip ir minėjau, matote puikią nuotrauką, fotografuotą iš paukščio skrydžio, ar ne, būtent puikiausiai matosi, kokia yra plati būtent paplūdimio zona. Tai ir be abejo, kaip mano minėta, yra promenada, kur galima pasivaikščioti, parkai, gražus parkas pavadintas režisieriaus, garsaus režisieriaus, kuris būtent gimė, kūrė, gyveno Riminyje, Federico Fellini. Taip, yra nuostabus parkas, nes tai yra būtent jo pavardu pavadintas muziejus. Ir būtent oro uostas, esantis Riminyje, yra pavadintas būtent šio garsaus režisieriaus vardu, tai yra Federico Fellini tarptautinis oro uostas, ar ne? Istorinis centras taip, iš tikrųjų yra nuostabus, tai tikrai turistai nekartą atostogaudami būtent Riminyje, nuostabiausiai mėgsta nueiti būtent į istorinį Riminio centrą, kuris yra pasiekiamas pėstute nuo kai kurių viešbučių arba tiesiog visuomeniniu transportu. Taip. Šalia kurorto taip pat yra didžiulis prekybos centras. Maždaug nuo birželio 15 kursuoja nemokami autobusai iki šio didžiulio prekybos centro, daugiau nei 130 parduotuvių, Lebefaniais įvadinasi, arba tiesiog nuo kai kurių viešbučių galima tiesiog nueiti pėstute per 20-30 minučių, tiesiog jeigu palytų koksai lietus ar šiek tiek netokia saulėta diena, puikiausiai galima tikrai apsipirkti šitame dideliame prekybos centre. Dėl mokesčio, kurorto mokestis mokamas žmogui, už žmogų, asmeniui, taip ne už kambarį, asmeniui, tik tai vaikai iki 14 metų yra atleidžiami nuo šio kurorto mokesčio. Suaugę moka, kaip mano minėta suma, ir tai yra asmens mokestis. Kurorto mokestis vadinasi. Tęsime toliau. Riminis, šiek tiek iš arčiau žemėlapis būtent Riminėje, įsidėstė pagrindiniai būtent viešbučiai. Kaip matote, viešbučiai įsidėstė pačioje pakrantėje. Vieni iš jų yra tiesiog pirmoje linijoje arba tiesiog vadinamoje promenadoje arba šiek tiek tolėliau. Ir noriu užakcentuoti, galbūt jūsų tikrai tai rausis apie pervežimą į Riminį, tai noriu akcentuoti, Riminis pervežimas vyksta būtent tik tai pagrindinę kurorto gatvę, tai vadinama ta centrinė kurorto gatvė. Daugiausiai viešbučių yra įsidėstę dešinė arba kairė, būtent tos gatvės pusėje, bet yra viešbučių esančių taip pat šiek tiek tolėliau nuo centrinės gatvės, todėl galima tiesiog įspėti, pasidomėti, ar viešbutis yra toli nuo centrinės gatvės, jeigu tolėliau turistams, kai mes tiesiog pervešime, reikėtų jiems paėjėti iki būtent savo viešbučio, ne daugiau nei 100 metrų. Tai tiesiog neturėtų išsigąsti, tai galbūt, jeigu jūs tiesiog pasidomėdami sužinosite, kad tiesiog nuo centrinės gatvės viešbutis yra įsikūręs tolėliau, reikėtų galbūt įspėti, kad nebūtų tiesiog lagaminų krepšių be ratukų, tiesiog, kad turistai neišsigąstų ir bagažą tiesiog savo
lengvai transportuotų. Tai yra čia toks momentas. Tarkim, bet dauguma tiesiog išsidėstė viešbučių prie pagrindinės būtent centrinės gatvės. Taigi dabar ir apžvelgsime. Pirmasis viešbutis, tai bus Orlov, vienintelis siūlomas dviejų būtent žvaigždučių viešbutis, toksai su pliusu, tai pakankamai tikrai maksimaliai savo kategoriją atitinkantis viešbutis, jeigu turistai svečiai tiesiog planuoja ilgai nepraleisti laiko šiame viešbutyje, galbūt daugiau keliauti, vaikščioti po kurortą, degintis paplūdimyje, vykti tam tikras ekskursijas, tai tikrai rekomenduočiau pilnai šitą viešbutį. Šeimininis su gera atmosfera, jaunos šeimos valdomas viešbutis, visą laiką pasiruošę padėti šeimininkai, netgi penktadieniais rengiami tokie šventiniai pasisėdėjimai, būtent kas suburia turistus tokiam susipažinimui, todėl atmosfera tikrai, tikrai labai gera. Įsikūręs netoli būtent kurorto centro ir labai, labai netoli būtent mano minėto prekybos centro Lebefane, todėl tikrai netoli nueiti. Būtent viešbutis atnaujintas 2016 metais ir tikrai išskirtinis dėmesys yra skiriamas būtent svečiams. Minimalios, aišku, paslaugos, jeigu svečiai norėtų naudotis internetu, jisai yra mokamas ir kondicionierius dėja yra mokamas kaip ir daugumoje trijų žvaigždučių viešbučių. Aš tikrai būtinai paminėsiu, kuriuose viešbučiuose yra dar mokamas kondicionierius. Vidutiniška kaina yra 5 eurai už dieną kondicionieriaus kaina, ar ne? Ir jeigu įmama visam laikotarpiui, tai yra mokestis sumažinamas iki 4 eurų, jeigu maksimaliai visai savaitei, pavyzdžiui, 7 dienom įmamas mokamas už kondicionierių, kaina sumažinama iki 4 eurų už dieną. Tik tai noriu atkreipti dėmesį, kad šitas nelabai turėtų išgąsdinti jūs ir jūsų svečius, todėl kad birželis nėra pakankamai karštas ir kondicionierius tikrai, manau, kad netgi nebūtinas yra. Vienintelis momentas, Orlov viešbutis yra netoli būtent geležinkelio ir jeigu būtų tai numeriai geležinkelį, galbūt nelabai norėtųsi atsidaryti langus, todėl galbūt dėl šito tik tai reikėtų minuso įspėti būtent turistus. Bet jeigu tiesiog numerių langai atsivers būtent į kitą pusę, tai tikrai greitai eigų traukinių tikrai negirdė. Tęsime toliau. La Perla, vienas iš populiariausių, įsikūręs puikioje prestižinėje kurorto vietoje, būtent trijų žvaigždučių viešbutis. Pačioje būtent promenadoje, šalia barų, restoranų, parduotuvėlių, ledų parduotuvėlių, labai arti jūros, praktiškai tai gaunasi antroje linijoje, reiškia keletą minučių tik tai iki jūros, ar ne? Ir jisai tikrai tinkantis ir jaunimui, ir šeimoms. Momentas yra, jeigu imamas paketas, poilsio paketas su pusryčiais, pietomis ir vakarienė, tai pusryčiai vyksta viešbutyje pačiame, o pietus ir vakarienė vyksta maždaug už 50 metrų esančiame taverna Delgi Artisti restorane. Puiki vakarienė. Vakarienė būtent renkamasi kaip ir daugumoje Rimini kurorto viešbučių, būtent iš meniu, ar ne? 4 patiekalai iš meniu būtent renkamasi vakarienė ir laikas vakarieniai yra praktiškai visą laiką nustatytas. Tai yra valanda, maksimaliausiai tai yra 2 valandos būtent skirtumas. Kodėl taip? Nes yra, kaip suprantate, iš meniu renkamasi, gaminama tiesiai praktiškai pagal užsakymą, kaip restorane, kol valgoma starterį, vadinama itališka antipasti, būtent yra pagaminamas pirmas ir antras patiekalas. Villa Italo, trijų žvaigždučių viešbutis, pakankamai
ekonomiškas viešbutis, šeimininis taip pat, kaip matote, nedidukas viešbutis, jaukus, bet jo vieta strategiškai labai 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 gera. Įsikūręs Marina centro pačiame Rimini kurorto būtent centre, bet ne centrinėje promenadoje, ne centrinėje gatvėje, o šiek tiek tolėliau, ramesnėje vietoje. Todėl labai siūlyčiau turistams, kad siūlytumėte turistams, būtent kurie nori būti centre, bet ramybės. Todėl galite drąsiai siūlyti šitą viešbutį, būtent rami jo vieta ir labai malonus personalas. Geras iš tikrųjų maitinimas, malonus personalas, Wi-Fi yra nemokamai, mokamas vėlgi kondicionierius, kurio galbūt birželio mėnesį tikrai neprireiktų. Temperatūra nėra tikrai didelė, siekia apie 25 laipsnius šilumos, todėl manau, kad kondicionieriai bus nereikalingi. Tikrai. Half Moon. Vėlgi trijų žvaigždučių viešbutis, labai populiarus praeitą sezono viešbutis, viliojantis žinoma savo kainą. Jo pozicija kurorte, jisai įsikūręs Miramare, būtent rajone, šiek tiek tolėliau nuo centro, gaunasi iki Rimini centro apie 4 km, iki istorinio centro apie 5 km. Bet visuomeninis transportas pagrindinė centrinė kurorto gatve kursuoja labai puikiai. Bilietai įsigyjami tabakerijose vadinamosiuose. Taigi jų yra pilna centrinėje gatvėje, todėl susisiekti būtent nuo šito viešbučio su istoriniu centru ir su Rimini kurorto centru yra tikrai ne problema. Autobusai kursuoja labai dažnai iki vėlaus vakaro ir netgi paryčių, todėl kas nori šiek tiek ramiau gyventi ne pačiame centre, nereikliems turistams, tokiam gal aktyvesniam poilsiui, kurie praleis tikrai ne visą savo poilsį būtent viešbučio kambariuose, tikrai rekomenduočiau šitą viešbutį. Viešbutis pakankamai prižiūrėtas, nuolat atnaujinamas, patobulinami numeriai ir manau, kad tokiems nereikliems turistams, šeimoms, aktyvaus poilsio mėgėjams tikrai pakankamai geras viešbutis. Bevielis internetas yra nemokamas registratūroje ir veikia kai kuriuose irgi kambariuose, tarkim, esančiuose pirmame aukšte. Vėlgi mokamas kondicionierius, bet tiesiog, kaip aš jau ir minėjau, galbūt birželio mėnesį jo tikrai neprireiks. Kaip matote nuotraukoje, gana jauki viešbučio terasa, dažnai mėgsta turistai vakaroti tiesiog ir atsipalaiduoti, vakaroti, gurkšnuoti kavą, taurę vyno. Ir noriu paminėti, kad personalas tikrai labai, labai būtent atliepiantis į turistų būtent paklausimus, mielai sutinkantis svečius, todėl manau, kad tikrai vertėtų pagal kainą pakankamai geras pasirinkimas būtų Half Moon viešbučio. Jūra yra maždaug apie 300 metrų nuo šio viešbučio, tai reiškia, truputėlį reikėtų paėjėti. Reikėtų pradėti pastabėlę, kad visas Riminis nereikliems turistams, nenorėčiau pasakyti tai, bet tiesiog kaip prieisiu prie viešbučių, kurie yra tiesiog šiek tiek aukštesnės kategorijos, 4 žvaigždučių viešbučiai, aš būtent paminėsiu, kurie viešbučiai būtent tinka reikliems turistams. Taip. Vėlgi, 3 žvaigždučių viešbutis, tai būtų Monika viešbutis, taip, sakyčiau, tinkantis visiems turistams, ir jauniems žmonėms, ir poroms, ir vyresniems kartos atstovams, taip. Itin didelis dėmesys skiriamas būtent švarai, labai tvarkingas,
būtent ramesnėje vietoje, vėlgi tame pačiame Miramare regione įsikūręs, rajone įsikūręs tolėliau, maždaug 4 km nuo centro ir nuo istorinio centro vėlgi kaip Half Moon, maždaug apie 5 km ir šiek tiek tolėliau nuo centrinės gatvės. Tik aš šiek tiek noriu ramiau, jaukaus tokio viešbučio su itin maloniu aptarnavimu, tai vėlgi šeimininis viešbutis, visa šeima, pradedant tėvų mama ir sūnus ir dukra, būtent yra valdomas ir aptarnaujamas šis viešbutis, kurį sudaro būtent du pastatai. Tai yra pirmas pastatas, kuriame būtent įsikūrusi recepcija, kurią būtent jūs ir matote su televizijos, būtent tokia sale terasa. Ir kitas pastatas, kuris yra šiek tiek ramesnis. Tai būtent du pastatai sudaro šį viešbutį. Vienas priešais kitą stovintis du pastatai, būtent šalia vienas kito du pastatai, apima ir sudaro būtent šį viešbutį. Jūra yra šiek tiek tolėliau, apie 300 metrų, bet tai yra rami vieta ir su ypatinga švara ir labai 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 geru aptarnavimu. Labai rekomenduočiau, kam priimtina šio viešbučio kaina. Tai maksimaliai atitinkantis 3 žvaigždutės viešbutis būtent pačiame Riminyje. Brown Atrium, 3 žvaigždučių viešbutis, kuri vėlgi sudaro, kaip ir Monika, du būtent pastatai, esantis netoli vienas kito, tai yra Brown dalis ir kita dalis yra būtent Atrium dalis. Gal daugiau tokioms irgi vėlgi nereikliems tokiems turistams, bet pakankamai geras, tvarkingi numeriai, jaukus numeriai, viešbutis įsikūręs labai geroje vietoje, vėlgi Marina centro, pačiame Rimini centre, bet ne pačioje centrinėje gatvėje, o šiek tiek atokėliau nuo centrinės gatvės, vėlgi iki jūros maždaug apie 200 metrų iki paplūdimio, žalia viešbutis su pažalia tokia aplinka, sodas, viešbutis turi būtent ir baseiną, ir vaikų žaidimo aikštelę, ir gražus toksai pakankamai tvarkingas, būtent iš išorės supa viešbutį pušys, todėl jisai toks pasislėtas žalioje aplinkoje. Ir vyksta aukščiausio sezono metu, vyksta pramoginiai renginiai vaikams, būtent ir suaugusiems, ne kiekvieną, maždaug kas trečią dieną, būtent aukščiausio sezono metu, aukščiausias sezonas, priminsiu, tai yra maždaug nuo birželio 15 dienos. Adleris, 3 žvaigždučių viešbutis, labai populiarus viešbutis, dėl savo kainos be abejo, tai gana būtent ekonomiškas, vėlgi atostogų variantas. Iš išorės, kaip matote, atnaujintas, gražiai atrodantis viešbučis, galbūt recepcija tokia kuklesnė, bet kambariai labai tvarkingi, nedideli kambariai, ypatingi nedideli kambariai esantis būtent viršutinėme aukšte, vadinamojoje mansardoje, tai tikrai klaustrofobija sergantiems uždarų patalpų, mažų patalpų bijantiems turistams tikrai tiesiog nerekomenduočiau arba su kažkokia pastaba tada reikėtų, bet personalas ypatingai dėmesingas, labai draugiškas, lietuviškai dėja nekalba, bet rusiškai kalbantis personalas, tai tiesiog angliškai, rusiškai, tai tikrai nebus problemų susikalbėti. Jo vieta strategiškai taip pat gera, vėlgi Miramare rajonas šiek tiek tolėliau nuo pačio centro ir nuo istorinio kurorto centro, bet arti kavinės, restoranai, barai lygiai taip pat, tai tikrai pakankamai, gal sakyčiau, jaunimui jaunoms poroms labiau toksai rekomenduojamas, kurie vėlgi nori daug keliauti, daug laiko nesiruošia praleisti būtent šiame viešbutyje. Viešbutis netoli tokios judresnės šiek tiek gatvės, tai kas labiau tokios visiškai nori atokiau nuo centro gyventi ir visiškos ramybės, galbūt nerekomenduočiau labiau aktyvaus poilsio tokiems mėgėjams. Beje, dar yra netoli nemokamų paplūdimių,
Įsiterpsiu dėl paplūdimių, nes tikrai manau, kad bus klausimų. Nepaminėjau, kad paplūdimiai įėjimas kaip ir nemokamas, ar ne, bet gultai ir skėčiai yra už papildomą mokestį, ar ne? Gultai ir skėčiai dauguma viešbučių yra už papildomą mokestį. Mokestis mokamas už visą dieną, reiškia, ne už valandą, ne už dvi dieną, ne už dvi valandas, bet tiesiog už visą iš karto dieną. Ne? Labai tvarkingi paplūdimiai, be abejo, prižiūrimi, ar ne? Galbūt apytiksliai kainuoja dienai. Komplektas, tai yra kaip įprasta skėtis ir du gultai, apie 10-12 eurų priklausomai nuo sezono. Tarkim, birželį šiek tiek pigiau, vėlesnėse mėnesiuose, aišku, truputėlį būtų brangiau. Todėl, bet tai turistus neturėtų gąsdinti, todėl, kad yra visapusiškas servisas, be abejo, yra barai paplūdimėse, žaidimų aikštelės, tai jeigu mokau už būtent skėti ir gultą, tai nereikėtų viskas kaip ir žaidimų aikštelės, vaikų žaidimų aikštelės, sporto įvairios aikštelės, viskas tada įskaičiuota. Švaru, tvarkinga, prižiūrima. Be abejo, mokestis priklauso nuo būtent linijos, kiek arti gultas ir skėtis yra nuo jūros, ar ne? Tai reiškia, tolėliau nuo jūros yra šiek tiek pigiau, arčiau jūros pirma linija, aišku, yra brangiau. Ant savo rankšluosčio gulėti kaip ir nedraudžiama, bet tiesiog priklauso nuo paplūdimėje būtent dirbančio personalo. Deja, gali jūsų paprašyti tiesiog negulėti, pasitraukti, yra tokiu atveju, kad mūsų turistus irgi veja. Tarp jūros ir gulto, realiai pagal faktą, tarp pirmo gulto turėtų būti kaip ir nemokama tokia zona, bet kiti paplūdimiai žiūri tolerantiškai ir tikrai turistai gali gulėti ant savo rankšluosčio. Tik tai noriu įspėti, kad tas tarpelis, ta zona yra tikrai labai nedidelė. Bet Riminėje yra zonų, kur yra nemokamos būtent vietos, galbūt nuo kai kurių viešbučių gali tekti truputėlį paėjėti, bet tų vietų tikrai yra. Todėl nenorintiems mokėti būtent už paplūdimį, tai puikiausiai galima paėjėti iki nemokamų paplūdimių. Paprastai gidai tai akcentuoja ir pasako būtent informacinių susitikimų metu ir tikrai gidų atstovų galima būtent klausti. O tose zonose, kur yra nemokami paplūdimiai, ar ne, tai be abejo su savo skėčiu gultu, be abejo, kad laisvai galima jaustis, tik beje, tamai tada nėra to serviso, nėra vadinamųjų tualetų, nėra persirengimo kabinų, ar ne, tai vat toks yra truputėlį tuo atžvilgiu minusas. Tęsime toliau. Kalipso, mano vienas iš gal irgi labiau rekomenduojamų 3 žvaigždučių viešbučių, gana modernus, atnaujintas, geras viešbutis su gera virtuve, dėmesingas profesionalus personalas. Viešbutis vėlgi įsikūręs pačiame miesto centre, netoli centrinės gatvės ir netoli jūros, iki jūros maždaug apie 300-250 metrų, bet viešbučio vieta yra tikrai labai rami ir žalia. Tai tikrai rekomenduočiau tiems, kas nori būti centre, netoli judesio, bet miegoti, gyventi ramiai ir būti netoli centro. Iki istorinio Rimini centro yra maždaug 15 minučių pėstute. Taigi tikrai kas nori būti centre, bet gyventi ramiai, ne pačioje promenadoje, ne pačiame judesyje, tai tikrai labai labai rekomenduočiau būtent šį viešbutį. Kalipso viešbutį, beje, viešbutį siūlo nemokomis dviračius. Dviračiams yra pritaikyta puikus dviračių takas, tai yra pakrantėje, pagrindinėje kurorto gatvėje važinėti dviračių yra nesaugu, todėl svečiai turėtų būtent važinėti tam tikrose pritaikytose būtent takuose. Tai yra palė jūrą, besidrėkintis, Rimini, Ryčionę apimantis, netgi toliau už Ryčionę besidrėkintis būtent dviračių takas, kurio galima tikrai
nuvažiuoti toli toli. Europoje vėlgi 3 žvaigždučių viešbutis, kurorto miesto toks tipo vėlgi viešbutis, kaip ir La Perla, pačiame būtent Riminėje centre, netoli prekybos, to vadinamo tokio nedidelio prekybos centro, pagrindinio prekybos centro, ne didžiausio to Lebefane, mano minėto prekybos centro, kuris yra netoli Riminė, bet tiesiog kurorte esančio prekybos centro, kur galima įsigyti gėrimų, maisto produktų ir kitokių smulkmenų. Tai būtent pračioje promenadoje, pačiame judesyje esantis Europa viešbutis, ar ne, kur šalia vėlgi parduotuvės, restoranai, barai, kavinės, viešbutis pakankamai ekonomiško tipo, bet tikrai geras, vėlgi visada recepcija dirba rusiškai kalbantis personalas, angliškai kalbantis personalas, todėl bendravimo problemų tikrai nekyla šiame viešbutyje niekada. Ir tik tai, kad numeriai pakankamai nedideli iš tikrųjų, bet kaip matote nuotraukoje, numeriai esantis būtent į jūros pusę, be abejo, atsiveria vadinamieji tie CVU numeriai, ar ne, tie geresnio tipo numeriai, būtent su vaizdu į jūrą. Tai vat toks viešbučio privalumas, jeigu pasirinktumėte būtent, jūsų turistai pasirinktų būtent šio tipo viešbutį, ar ne. Jūra prie pat, kadangi centrinė kurorto gatvė yra labai netoli jūros, skiria viena viešbučių linija, todėl tikrai pakankamai judrėje vietoje esantis viešbutis aktyviems turistams. Aktyviems turistams, jaunimui, mėgstantiems būtent vakarinį tą naktinį gyvenimą, ar ne, nebijantiems galbūt tokio triukšmo, nes jeigu langai išeina būtent į promenados centrinės gatvės pusę, tai galėtų girdėtis triukšmas, jeigu ypač atidaryti būtų langai, ar ne. Tęsime toliau. Bellevue, vėl jau 4 žvaigždučių viešbutis, labai geroje vietoje. Tiesiog prie pat jūros, pirma linija. Didesnis viešbutis turi jau ir savo konferencijų salę, todėl jeigu būtų paklausimų dėl kažkokių tai grupių, užsiemimų pravedimų, todėl tikrai galima rekomenduoti. Būtent Marina Centro, vėlgi pats centras, pačiame tokiame judisyje, būtent šalia paplūdimys prekybos centras, ar ne, geri turistų atsiliepimai, jeigu ką domintų būtent automobilio nuoma, šiame viešbutyje taip pat yra Sixt automobilių nama įsikūrusi, ar ne, todėl būtent galima. Ir vyksta įvairius pramoginiai renginiai, taip pat ir vaikams, ne kiekvieną dieną, bet tiesiog savaitės bėgyje, 1-2 dienas, būtent viena nepasikeitė skaidrė. Bellevue viešbutį matote. De Londres 4 žvaigždučių viešbutis, labai jaukus viešbutis. Gerai, De Londres viešbutis, 4 žvaigždučių viešbutis, sakyčiau, toks labai jaukus viešbutis, romantiškas viešbutis, siūlyčiau gal tokioms poroms daugiau, šeimoms taip pat irgi tiktų. Pirma viešbučių linija, puiku matote De Londres, apie jį dabar ir kalbu, toks komfortabilus, labai dėmesingas personalas, labai profesionalus dėmesingas personalas, sakyčiau, labai jauki viešbučio aplinka, sodas, vadinamoji tokia terasa. Ir jau kitokia teritorija, plus paplūdimys, čia pat viešbutis vėlgi esantis pačiame centre, Marina Centro, todėl tokiam taip pat aktyviam gal poilsiu, bet tiem, kurie būtent mėgsta paplūdimio poilsį, rekomenduočiau šitą viešbutį. Sovrana, 4 žvaigždučių viešbutis, mano taip pat labai mėgstamas viešbutis, labai jaukus, labai gražus interjeras. Vėlgi aplink viešbutį esantis žalias sodas. Marina Centro, vėlgi įsikūręs Marina Centro pačiame centre, jūra netoli, apie 100 metrų, bet šiek tiek ne pačio centrinė gatvė, šiek tiek toliau nuo centrinės gatvės, todėl šiame viešbutyje tikrai ramiau, bet maksimaliai atitinkantis savo žvaigždutės viešbutis, su ypač tikrai paslaugiu ir dėmesingu personalu, labai jaukus ir gražaus interjero, maksimaliai atitinkantis savo žvaigždutės viešbutis. Rekomenduotinas.
Biancabela, Miramare vėlgi rajone įsikūręs, tolėliau reiškia, nuo Rimini kurorto centro. Siūlomas į įvairiaus amžiaus būtent turistams. Biancabela rodo. Gerai, viskas reiškia, tęsime transliaciją. Aha, kažkam tai pakibo. Dabar turėtumėte matyti Biancabela, 4 žvaigždučių viešbutis. Įvairiaus amžiaus būtent turistams ir jaunimui, sakyčiau, ir poroms elegantiškas, toks šiuolaikiškas viešbutis, todėl toliau nuo Rimini centro, todėl rekomenduočiau ramesnį tokį poilsį mėgstantiems turistams. Visapusiškai paslaugus personalas, labai geras maitinimas ir šiek tiek tolėliau nuo centrinės gatvės, todėl šiek tiek ramesnėje vietoje. Plius netoli esantis nemokami paplūdimiai, todėl taip pat, kam aktualu, rekomenduotinas irgi tokiems turistams. Dingo garsas. Aš gal tada pabandau atsijungti, gerai, ir prisijungsiu vėlgi. Bet jūs tada visi turėtumėt prisijungti per naują, ar ne, gerai. Aš tada nutraukiu transliaciją, pabandau persijungti ir tada vėl jūs visi, bet kiti gerai mato, ar ne? Gerai, tada keliaujam į... Atsijungiu tada, gerai, nutariu vis dėlto atsijungti ir tada visi prisijungite iš naujo ir mes pratęsime. Ačiū labai. Pratesiu toliau transliaciją, jūs jeigu ką rašykite, ar matote, ar girdite gerai, tada aš tiesiog, mes daugiau jau kaip įpusėjom, judam link pabaigos, todėl dar truputėlį kantrybės ir aš tiesiog pratesiu. Taigi Milton siūlyčiau būtent labiau išrankesniems turistams, jeigu jaučiate, žinote, kad jūsų būtent turistai išrankesni, tai Milton viešbutį siūlyčiau iš tikrųjų drąsiai ir šeimoms, ir poroms jaunoms. Būtent labai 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 geras maitinimas, turintis būtent savo privatų paplūdimį, jeigu viskas įskaičiuota būtent paketas kelionės, tai paplūdimis būtent yra, būtent skėčiai ir gultai nemokami, ar ne? Būtent kurorto centre esantis viešbutis. Apie Ričionę šiek tiek kurortą, jisai ramesnis, šiek tiek kurortas, toliau besidrėkiantis už Riminio, bet labiau gal tinkantis šeimoms su vaikais ir ramesnis būtent poilsį mėgstantiems turistams, todėl, bet čia taip pat gausų parduotuvių, barų, restoranų, šiek tiek gal mažiau judesio ir to naktinio gyvenimo, todėl tokiems turistams, kuriems labiau patiktų būtent ramesnis tas poilsis, viešbučiai taip pat visi įsidėstę praktiškai netoli jūros, yra vėlgi tas dviračių takas, kuris besitėse dar ir nuo Riminio, taip pat prekybos centras didelis yra netoli, todėl taip pat ir aktyvų poilsį mėgstantiems turistams, ar ne, patogu lygiai taip pat vykti ekskursijas. Būtent matote Ričionę, keletą viešbučių, kurie įsidėsti. Riminis būtų, reiškia, į tą pusę, o Katolikas toliau besitėsintis, reiškia, Rimini ir Ričionės skiria nedidelis atstumas, puikiai kursuoja autobusas, todėl kas iš Ričionės norėtų pamatyti gražų istorinį Rimini, būtent istorinį centrą, tai tikrai be problemų susisieks visuomeniniu transportu, todėl tikrai rekomenduokite, kas nori šiek tiek pailsėti ir pailsėti labiau ir tiesiog ir paplūdimį mėgsta ir įvykti ekskursijas ir lygiai taip pat galės nuvykti be problemų visuomeniniu transportu iki būtent istorinio Riminių centro, ką aš būtinai net ir atostogaujant Ričionėje būtinai rekomenduočiau. Keletą viešbučių apie Ričionę, būtent kurortą.
kurorto viešbučius. Vitorija 4 žvaigždučių viešbutis, pakankamai šiuolaikiškas viešbutis, šalia esantis nemažas baseinas, programa, animacija būtent vaikam pačiu didžiausiu sezonu, tai yra maždaug nuo birželio vėlgi 15 dienos vyksta būtent animacija visiškai prie centrinės kurorto gatvės, netoli būtent žymėjo parduotuvių bulvaro, čia karinį bulvaro esantis viešbutis, ar ne, tvarkinga teritorija, pakankamai žalia teritorija, nors ir esantis prie jūra skiria maždaug 100, nedaugiau, netgi gal 50 metrų skiria viešbutį nuo jūros, būtent toks atstumas, puikiai girdi, gerai tada, būtent veikia mini klubas, vaikų mini klubas, ar ne, bet numeriai nėra dideli, todėl Vitorija pagal savo kainą tokiems labiau gal neišrankiems turistams, bet norintiems būtent 4 žvaigždučių viešbučio rekomenduotinas viešbutis. Diamond 4 žvaigždučių viešbutis labiau būtent šeimoms, kadangi didelis dėmesys skiriamas būtent vaikams, pakankamai geras, jaukus viešbutis, tokiam galbūt ramesniam poilsiui, netoli nuo centrinės gatvės, bet ne pačioje centrinėje gatvėje, maždaug apie 200 metrų nuo paplūdimio esantis viešbutis, būtent jeigu kelionės paketas yra viskas įskaičiuota, paplūdimys yra privatus, jų netgi yra 2, reiškia didesnė zona paplūdimio priklauso viešbučiui vėlgi, baseinas yra būtent paplūdimyje, pačiame viešbučio baseino nėra, bet jis yra būtent paplūdimyje, puikiai pritaikytas ir vaikams, žaidimo aikštelės būtent vaikams pačiame paplūdimyje ir dėmesingas labai personalas, labai draugiškas personalas, dėmesingas tikrai ir netoli būtent pėsčiųjų tokios promenados, kuri būtent uždaroma vakare nuo eismo transporto esantis viešbutis, kur turistai būtent mėgsta pasivaikščioti, aplankyti parduotuvėles, prisėsti kavinėje, restorane, bare ir viešbutis taip pat esantis netoli parduotuvių gatvės, tai yra būtent čia karinį bulvarą, ar ne, tai kas mėgsta būtent tą vadinamą šopingą apsitirkti, taip pat galės paėti iki šios gatvės. Bohemija, šiek tiek toksai prabangesnis viešbutis, esantis netoli taip pat Diamond, apie 200 metrų iki jūros, šiek tiek tolėliau nuo centrinės kurorto gatvės, netoli būtent pėsčių promenados, užsidarančios vakare nuo eismo transporto, ar ne, įvairiaus amžiaus, sakyčiau, jaunoms poroms, bet taip pat ir šeimoms viešbutis su puikiu baseinu, nuotraukoje puikiai galite matyti, geras maitinimas ir labai profesionalus personalas, gražus toksai viešbutis, šiuolaikiškas viešbutis, patrauklus viešbutis, geras labai viešbučio servisas, nemokami taip pat dviračiai, Wi-Fi žinoma nemokamas, bevielis internetas nemokamas, todėl servisas tikrai, tikrai labai geras ir kaip nuotrauką matote, puiki graži tokia žalia teritorija, gražus sodas. Prieš paskutinis mūsų būtent regionas, kurortas, dar mažesnis nei Ryčionė ir Rimini. Nuo Rimini esantis maždaug 20-25 km nutolęs būtent katolikas kurortas, mėgstantiems ramesnį poilsį, lygiai taip pat puikus paplūdimys, bet mažesnis kurortas. Kaip matote, nuotrauka yra aikštė, kurioje vyksta įvairūs renginiai, todėl kurortas pakankamai gyvas, tiesiog šiek tiek ramesnis, labai populiarus tarp šeimų ir tiem, kurie nemėgsta ypatingai judraus labai kurorto, tai tikrai labai labai rekomenduočiau, o jeigu reikėtų nuvykti į Ryčionę arba Rimini, tai vėlgi kursuoja viešasis transportas, kas būtų be problemų, todėl atstumo tikrai nereikėtų bijoti, nuo oro uosto, kaip ir minėjau, maždaug apie 30 minučių, todėl ir paplūdimys yra šiek tiek švaresnis, todėl kad šiek tiek be abejo mažesnis turistų srautas, tai todėl, kad jeigu žinote, kad svečiai būtent ir turistai mėgsta tai, todėl reikėtų akcentuoti, kad tai būtent yra švaresnis jūros vanduo, švaresnis paplūdimys, todėl drąsiai galite rekomenduoti.
Lygiai taip pat yra parduotuvių, lygiai taip pat veikia turgus, todėl informacinis centras, todėl tikrai nepasiges judesio, taip pat pėsčiųjų promenada su parduotuvėlėmis ir restoranais, puikūs restoranai, vėlgi žuvies restoranai ir tikrai gera vieta ilsėtis, sakyčiau, gal labiau su šeimom ir vaikais. Vėlgi, viešbučiai katolikai išsidėstę būtent prie pat jūros, arba pagrindinėje, centrinėje kurorto gatvėje, arba visai šalia jūros, arba šiek tiek tolėliau. Iš tų, kur tolėliau, tai būtent Kadu viešbutis, susidedantis iš dviejų pastatų, rekomenduojamas gal vyresnės kartos atstovams, šiek tiek tiem, kas ne visai mėgsta būtent paplūdimio poilsį, nes iki jo šiek tiek reikia paėjėti, maždaug apie 10 minučių. Bet jeigu viskas įskaičiuota, viešbučiui priklauso būtent privatus nuosavas paplūdimys, todėl skėčiai ir gultai nemokami. Kai sakau nemokami, tai reiškia vienas skėtis ir du gultai, ar ne, būtent įeina į šį paketą. Bet netoli istorinės būtent dalies, netoli turgaus, netoli aikštės, būtent esantis viešbutis, netoli pagrindinės bažnyčios, todėl kas mėgsta pasivaikščioti šiek tiek po kurortą, pažiūrėti tą istorinę dalį, tai tikrai rekomenduočiau. Labai paslaugus personalas, jaunas, bet labai labai paslaugus personalas, būtent atliepiantis į visus turistų poreikius, ar ne? Clubhouse Resident Hotel 4 žvaigždučių būtent apartamentų viešbutis, pakankamai kuklus apartamentų viešbutis, bet antra linija, būtent nuo paplūdimio patrauklus, būtent ant stogo esantis baseinas su puikiu vaizdu būtent į jūrą, ar ne? Iš jūros pusės esantis numeriai be abejo turi vaizdą būtent į jūrą, sea view. Reikėtų atkreipti, kadangi tai yra apartamentų viešbutis, tai be abejo final cleaning, tas galutinis kambario valymas yra deja mokamas, kainuoja 45 eurai, būtent išvykstant reikėtų susimokėti, tačiau kurortinis mokestis nėra didelis, jis mokamas kaip už apartamentų viešbutį, 1 euras už parą vienam žmogui, ar ne? Ir mokestis kurorto apskritai katolikė yra šiek tiek mažesnis nei Ryčionėje ir Rimini, ar ne, yra nuo 50 euro centų iki 2,5 eurų už parą, ar ne, priklausomai nuo viešbučio būtent kategorijas, ar ne. Malonus personalas, šis viešbutis siūlo tą vadinamą room only, tai yra tik tai kambaris arba kambarį plus pusryčiai. Pusryčiai atkreipsiu dėmesį, tikrai labai labai kuklus, tai yra įprasta saldi bandelė, kava, būtent kažkokie dar sausainėliai, tai būtent labai labai kuklus pusryčiai. Ir dar norėčiau atkreipti dėmesį, kas vyks į šitos apartamentus, kad yra tokių minimalių valymo priemonių galbūt poreikis, tarkim, savininkai nepadeda, tarkim, muilo rankoms nusiplauti, tai tiesiog toks momentas gal šiek tiek keistas, bet aš norėčiau paminėti, todėl kad reikėtų tada įspėti dėl šitos svečius, ar ne? Ir Kormorant 4 žvaigždučių viešbutis esantis puikioje vietoje, kadangi tai yra aukštas viešbutis, tai be abejo atsiveria puikus vaizdas į būtent visą kurortą, į jūrą. Prie pat akvariumo, būtent kataliko yra didžiulis akvariumas, mėgstamas ne tik tai mažųjų lankytojų, bet būtent ir suaugusių gražus akvariumas tikrai yra labai labai lankomas. Prie pat akvariumo esantis viešbutis, turintis puikų baseiną, net ir kas mėgsta ilgesnius plaukiojimus, tai yra puikus baseinas, todėl rekomenduoju tiems būtent, kas mėgsta galbūt viešbučius daugiau su geru tokiu baseinu. Jaukus kambariai, nemaži tokie kambariai, atnaujintas 2015 metais viešbutis, puikus tikrai aptarnavimas ir viešbučio būtent pozicija tikrai tikrai labai gera. Prie pat jūros ir netoli būtent kurorto centras. Milano Maritima tokiam prabangesniam poilsiui. Milano Maritima nutolęs būtent nuo Riminio maždaug 35 km, tai reiškia nuo oro uosto pasiekiamas per 40 minučių. Kurortas Milanas Maritima jau būtent kaip su Milanu susijęs būtent milaniečiai 20 amžiaus pradžioje.
pastatė, galima sakyti, pastatė, įkūrė šį kurortą, kurį sudaro aukščiausios kategorijos viešbučiai, 4-5 žvaigždučių pagrindę vilos, tokiam šiek tiek prabangesniam, tikrai išrankiems turistams puikiai tinkantis poilsis, jeigu nutarsite, kad Rimini per daug paprasta, galbūt pakankamai kuklus viešbučiai, tai tikrai pasiūlykite Milano Maritimą kaip pakankamai gerą kurortą. Labai geras oras, būtent pušų apsuptas kurortas. Ore esantis puiki jodo ir druskos koncentracija, puikiausiai tinka sveikatai pagerinti, netoli esantis parkas, taip pat galima pasivaikščioti. Dauguma viešbučių siūlo nemokamus dviračius, todėl puikiausiai takai važinėti su dviračiu. Ir netoliese esantis Čelija istorinis miestelis, pasiekiamas viešuoju transportu arba pėstute, puiku turintis uostą, parduotuvėlės, puikus taip pat pasivaikščioti, todėl turbūt būtų įdomu ir istorijos mėgėjas. Milanas Maritima, čia yra kurortas Milanas Maritima, nutolęs nuo būtent Rimini oro uosto apie 40 minučių. Ir būtent čia nėra kurorto mokesčio, jau nemokamas joks kurorto mokestis, jau yra, kaip sakant, nėra mokesčio. Kaip atrodo žemėlapyje, Milano Maritima, vėlgi ta vadinamoji tokia promenada ir viešbučiai įsikūrė praktiškai šalia visi jūros, ar ne? Taigi, Sahara, 3 žvaigždučių viešbutis, nuo jūros skiria viena viešbučių linija ir kelias, netoli kelios minutės kelio iki paplūdimio. Geras viešbutis, labai tvarkingas viešbutis, dėmesingas taip pat personalas, geras maitinimas, paslaugus taip pat personalas, geri pakankamai kambariai, maksimaliai atitinkanti savo kategoriją viešbutis. Šiek tiek ramesnėje kurorto vietoje, tolėliau, šiek tiek nuo centro, bet prie pat gražaus parko, pasivaikščiojimams tinkantis viešbutis, tikrai tokiam ramesniam poilsį. Adrija viešbutis, 4 žvaigždučių, 1 viešbučių linija, geras tikrai viešbutis, pakankamai didelis viešbutis, geras viešbutis, jeigu yra paketai vadinami all inclusive, viskas įskaičiuota, viešbutis turi savo būtent paplūdimį, kur siūlo nemokamus būtent gultus ir skėčius, ar ne, tada nemokami, o šiaip yra mokami, Milano Maritimai skėčiai ir gultai šiek tiek brangesni nei Riminyje, siekia apie 25 eurus būtent už dieną, tai yra 2 gultai ir skėtis. Ar ne? Milano Maritima, kadangi tai prabangesnis kurortas, tai šiek tiek ir žinoma brangiau būtent skėčiai ir gultai. Ar ne? Visiškai šalia paplūdimio reikėtų atkreipti gal tik tai single tipo, tie vienviečiai numeriai yra tokie mažoki, bet visi numeriai turi balkonus ir pakankamai geras maitinimas tikrai. Ir grįžtantis turistai į šitą viešbučių, nes viešbučio vieta tokia labai labai iš tikrųjų gera, prie pat jūros ir šiek tiek toliau nuo paties centro. Valdorf, 5 žvaigždučių viešbutis, vaizdas kalba turbūt už save, turintis puikų baseiną, visi kambariai yra su balkonais arba terasomis, nuostabus, šiuolaikiškas viešbutis, profesionalus aptarnavimas, viešbutis tikrai maksimaliai atitinka 5 žvaigždutės, ar ne? Jeigu tai yra kelionės paketas su paplūdimiu, viešbutis turi savo privatų paplūdimį, tai skėčiai ir gultai nemokami, kito atveju vis dėlto reikės susimokėti už skėčius ir gultus. Pirmą viešbučių liniją, todėl pozicija labai gera, šiek tiek nei Adrija ir Sahara, arčiau kurorto centro, todėl viskas pasiekiama pėstute, arti restoranai, barai. Taip pat arčiau ir mano vadinamas istorinis miestelis Červija, todėl tikrai pakankamai labai patrauklus viešbutis, ar ne, aukštos klasės, tikrai tokiam išrankiam turistui, komfortabiliam poilsiui, paplūdimio poilsiui, tikrai, tikrai rekomenduotinas, ar ne. Taigi, ačiū Jums uždėmesį, užtrukome šiek tiek daugiau negu valandėlę, labai atsiprašau už trikdžius, ačiū Jums tada už kantrybę. Atsakysiu dar į paskutinį klausimą, ar yra viešbučiai, kurie siūlo kambarius su privačiais.
ar sharing baseinais, tai grįšiu į skaidrę, būtent Waldorf viešbutis. Prie Waldorf viešbučio yra būtent Premier Suite ir Le Palme viešbutis, kurie priklauso tam pačiam tinklui, būtent Premier grupiai, ar ne? Būtent Waldorf viešbučio svečiai gali naudotis labai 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 geru dideliu Le Palme baseinu. Le Palme viešbutis yra įsikūręs priešais esančiame būtent priešais Waldorfą yra Le Palme viešbutis ir būtent Waldorf viešbučio svečiai gali naudotis Le Palme viešbučio paslaugomis, 5 žvaigždutės taip pat Le Palme viešbutis, taip pat jisai yra mūsų parduodamas viešbutis, gali vakariniauti, gali naudotis baseinu. Le Palme viešbutė taip pat yra wellness, vadinamasis spa centras, taip pat būtent Waldorfo svečiai gali naudotis šios tos pačios grupės priklausančio būtent Le Palme viešbučio paslaugomis. Taigi, ačiū Jums už dėmesį, ačiū už kantrybę. Mano kantriausiai, kas išlaikėte iki galo, tada aš atsisveikinu, gero Jums savaitgalio ir labai linkiu sėkmės Jums būtent pardavinėjant keliones į Rimini, Ričionę, Katoliko ir Milano Maritimos kurortus. Ačiū Jums ir sėkmės Jūsų darbe. YouTube bus paskyra, būtinai, nepergyvenkite. Sėkmės!